Mariau, kokia rungtynių pabaiga, atrodo, tiesiog pavogėt pergalę iš Šilutės. Jo, iš tikrųjų džiugu, susikaupėm, nes atrodo jau rungtynės buvo paleistos. Tiesiog vykdėm nurodymus, ką treneris sakė, kantriai ir pavyko pasimti pergalę, o čia iš tikrųjų nėra taip lengva laimėti Šilutėj. Tiek tu, tiek Mantas rungtynių pabaigoje tarėte savo žodį, atrodo, ta patirtis davė vaisių. Taip, galim sakyti ir taip, nes vis tiek reikia imtis iniciatyvos, nes kai kurie žaidėjai pavargo. Mes gal biški tokie daugiau energijos turėjom ir manau viskas susidėliojom gerai ir gavos pergalę. Ačiū tau, sėkmės. Ačiū jums, viso geriausio.